kviečia Žemaitijos kaimo ekspozicija. Pietvakarinėje Maišio ežero pakrantėje po atviru dangumi įsikūręs Žemaitijos kaimo mini skansenas. 8,5 hektarų plote, autentiškuose 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios Žemaitijos kaimo muziejaus pastatuose eksponuojami to meto buities apyvokos reikmenys, ūkio padargai, baldai. Muziejaus tikslas – ne tik parodyti liaudės būti natūralioje aplinkoje, bet ir išsaugoti autentiškus liaudės architektūros pastatus. Šiandien ekspozicijoje yra 16 autentiškų pastatų perkeltų į Žemaitijos kaimų. Pastatai sudaro 4 sektorius – stambaus ūkininko sodyba, vidutinioko ūkininko ir mažažemio valstiečio sodybos ir visuomeninis sektorius. Stambaus ūkininko sodyboje stovi gyvenamasis namas, svirnas, jauja, tvartas, daržinė, kiaulininkas, žardinė ir pirtis. Vidutinio valstiečio sodyboje stovi gyvenamasis namas, svirnas, kluonas ir tvartas su daržine. Mažažemio valstiečio sodyboje stovi tik 2 pastatai – gyvenamasis namas ir tvartas su daržine. Visuomeninį sektorių sudaro vėjo malūnas, kalvė ir simbolinės kapinės. Žemaitijos kaimo ekspoziciją papildo Lietuvos genofondiniai gyvuliai – žemaitukų veislės arkliai. Žemaitijos kaimo muziejuje vyksta edukaciniai užsiėmimai, šventės, klojimo teatro vakarai, pasivažinėjimai be žemaičių.